Sveikinu susirinkusius į krikščionišką meditaciją. Kviečiu rasti Dievą, Dievo žodyje, kad tai įvyktų reikalinga stengti sustoti. Dievo malonė mus ragina eiti į savo kambarėlį, kaip viešpats tarė, kai nori melstis, eik į savo kambarėlį, ten užsidaryk. Ir melskis slaptoje, melskis tėvui. Tėvas žino, ko trokšta širdis. Tai kviečiu skirti šitą laiką maldai. Ir galbūt galim pasinaudoti tą šviesą, kuri ateina ir iš židinio, kad į kažką žiūrėti, arba žiūrim į kryžių, į paveikslą, ir užsimerkę, ieškom to, kurį myli mūsų širdis. Viešpatie, tu esi šviesa, duok mums to šviesos, kuri apšviestų mūsų kelią, apšviestų mūsų akis, mūsų širdis, mūsų kelionė, atsilikti amžinoj šviesoj. Kviečiam viešpatie, šviesk mumyse, šviesk mūsų širdyse, šviesk mūsų viduje, kad būtų šviesu, kad būtų aišku, kur eiti. Tavo dvasia yra šviesa, tavo dvasia yra, kas apšviečia. Ir kviečiu visus tiesiog atsidėti susikaupimui. Susikaupimui Dievui, kuris čia pat, jis netolino mūsų gyvenimų. Nesureikšminti savo reikalų tiek daug, kad jie taptų kažkokie labai svarbus. Ar nesureikšminti ir savo jausmų, savo dalykų, o tiesiog čia pat rasti Dievą, čia pat. Leisti Dievui kalbėti, leisti pakelti žvilgsnį į jį, pakelti savo sielą į jį. Tad atsisėskime taip patogiai, kad nereikėtų keisti kūno padėties, kad galėtume ir atsipalaiduoti nuo dienos reikalų. Bet kartu neišglebkime, nebūkime visiškai nejautrus. Sukraskime tokį geriausią būdą. Galim būti užsimerkę, galim savo vidumi pradėti svarstyti, kasgi esame ir kur esame. Viešpatie, tu davei mums šitą laiką atvedimus iki šito momento. Atvedimus viešpatie iki šitos dienos. Jeigu duodi mums gyvybę, reiškis, esame ten, kur tu nori, kad būtume. Leidi mums būti šitoj vietoj, savo laiku, savo būdu. Tegu pasitarnauja viešpatie mūsų buvimas tavo garbei. Keliam viešpatie savo širdį į tave. Savo vidinį žvilgsnį keliam į tave, kuris esi danguje. Kuris matai žemę ir dangų, kuris palaikai visą tai. Keliame savo žvilgsnį į tave, kuris palaikai mus pačius, kuris laikai rankose viską. Viskas tavyje esama, viskas tavyje juda, gyvena. Viskas tavyje randa savo vietą.
tavo rankose esame mes. Galim ir įsivaizduoti, jeigu pavyksta, ir jausti, kad esame Dievo rankose, didelėse Dievo rankose, Dievo glėbyje. Viskas ant tavęs pastatyta, viešpatį. Jeigu ne tavo būtis, ne tavo buvimas, visos kitos būtys nesilaikytų. Jeigu ne tavo gyvybė, visos gyvybės nesilaikytų. Jei ne tavo sąmonė, išmintis, supratimas, valia, mūsų visi dvasiniai dalykai neturėtų reikšmės, nesilaikytų, neegzistuotų. Aš pati iš tavęs gauname gyvenimą, minutį po minutės, akimirką po akimirkos. Iš tavęs mes turime alsavimą. Todėl į tave ir keliame savo žvilgsnį. Todėl į tave ir krypsta mūsų širdis. Tavyje mes judame esame. Tavyje gyvename. Viešpatie, šlovinam tave, kad mus palaikai. Tai ne vien tik tai gauti malonę ar negauti. Jau pats gyvenimas yra tavo rankose. Jau pats egzistavimas. Ir tau patinka, kad mes gyvename. Tau teikia šlovę mūsų gyvenimas. Todėl sąmoningai, kiek tik galiu, būnu, gyvenu. Suvokiu, kad kiek daug tu mūsų apdovanoji. Atveriu savo širdį, atveriu savo vidų į tave. Tegu visą tai teikia tau šlovę. Tegu mano kūnas teikia tau šlovę. Tegu mano siela teikia šlovę tau. Savo buvimu, vien tik savo buvimu. Daug paprastumo dvasio viešpatie, kad nesusireikšmintume per daug komplikuotai galvodami, per daug kažką norėdami išspausti iš savęs, tarsi tau tai patiktų. Tau patinkame, kad mes gyvename. Kaip tėvai mielai žvelgia į savo kūdikį, kuris gali nei žodžių nepasakyti. Neturi nei kokio supratimo didelio, nei kažką nuveikia. Bet viešpatie, tu dar labiau žiūri mus, kad mes egzistuojame, kad mes gyvename. Tau jau tai teikia didelį džiaugsmą. Leis mums tame džiaugsime būti. Ir nesusireikšminti, nenorėti kontroliuoti. Kažkaip tai išspausti iš savęs. Kažką tai atsėti įdomesnio. Tu viešpatie mums duodi savo dvasę, jinai ir veikia mumise. Tegu veikia mumise. Nes tau tai patinka. Tau patinka tavo veikla mumyse. Tebūnie tavo veikla mumyse. Esu čia ir dabar. Esu tavo akivaizdoje. Visa, kas manyje, tegu šlovina tave,
tegu garbina, tegu šlovina ir garbina tą. Visa, kas esame, tegu išaukština tavo šventąjį vardą. Tau patinka, kad mes susivokiam, jog esame nuo tavęs priklausomi. Tau patinka, kad mes grįžtame pas tave. Tu adoruojame šį patikimą. Adoruojame savo buvimą. Keliam savo žingsnis, keliam savo širdis. Tarsi būtume danguje. Ir amžinai matytume tavo veidą. Tarsi būtume šventųjų angelų apsuptyje prieš tavo veidą. Tavo akivaizdai, tavo rankose, tavo meilėje, tavo garbėje, tavo šviesoje. Mylim tave, atsiliepim, atkreipiam dėmesį į tai, ką jaučiam savo kūną. Kas yra mūsų kūnose, galbūt kažkas negaluoja, kažką tai slegia, spaudžia, neveikia, kažkas netaip, kažko trūksta, kažko per daug. Pajuskime savo kūną, kaip jaučiasi atskiri kūno nariai. Kaip jaučiasi mūsų kūnas. Gal peržiūrėti nuo kojų iki galvos. Ką jaučiame, ką. Kas yra gerai, kas, ko trūksta. Gal drąsiai pavesti viską. Pakilėjam savo kūną į tave. Pakilėjim, parodom, štai mes, gydyk viešpatį vieną ar kitą kūno dalį, kūno narį. Tau atveriame, parodome, nenorime patys būti kontrolieriai savo kūno. Duok mums išminties elgtis teisingai su savo kūnu. Iš tikrųjų mylėti ir tausoti ir tavo garbį panaudoti, paskirti, įdarbinti, būti, iš tikrųjų būti, gyventi. Ačiū tau šitą galimybę būti žemėje, priartėti prie kitų žmonių, susikalbėti, išgirsti, darbuotis, atlikti darbus, padėti, priimti pagalbą. Ačiū tau viešpatie, kad galim jausti, girdėti. Ir visą tai suprasti, visą tai rasti. Visame tame rasti tave, tavo veikimą.
atpažinti tave erdvėje, artume. Matyti dvasia tave patį. Kaip kūnu matome dalykus, taip dvasia matome tave. Ačiū tau, Viešpatie, kad gyvename. Šlovinam ir garbinam, Viešpatie, tave. Visu savo kūnu. Visomis patirtimis. Taip pat ir savo sielą. Visą savo atmintį tau pavedu. Savo valią, savo jausmus. Visą, ką prisimenam, ką tik tai svarstame. Į tave pakilėjim pavedu. Nenorim būti viešpačiai. Tarsi viskas tik nuo mūsų priklausytų. Todėl tau pavedam savo praeitį, dabartį, ateitį. Tau pavedam savo suvokimą, savo mąstymą, galvojimą, jausmus, atmintį, prisiminimus iš neankstyvų dalykų ir iš labai tolimų. Jeigu visa mūsų atmintis būna tavo garbiai, pasitarnauja tavo garbiai. Ką tik tai jaučiam, ką tik prisimenam, pakilėjam į tave, Viešpatie. Nepamirštam, kad tu visą palaikai. Tai tavo dėka viskas palaikoma. Iš tavęs ateina dalykai ir mumyse vyksta. Mes reaguojam. Ir visas šitas reakcijas, visas dalykus tau atiduodam. Gydyk, sudėliok, sutvarkyk. Sutvarkyk, jeigu tu viską gražiai sukūrei, viską gali sutaisyti. Visus rūpešius, visus poreikius. Visą tai keliam į tave. Tarsi kokius daiktus, tarsi pilną glėbį dalykų. Visus šitos jausmus, kuriuos jaučiu. Prisiminimus. Visą taip pakilėjom į tave žmonės, vietas, įvykius, darbus. Tarsi tavo rankas sudedam į tavo šviesą. Pakilėjom. Kad mūsų atmintis nenutrauktų kažkur tai į dalykus. Kažkokį tai pasimetimą, kad būtume čia ir dabar. Tau viską pavedam. Atsiduodam tau. Mylim tave, tikim, pasitikim. Taip
tu kvieti, ateikit pas mane visi, kurie vargstat. Aš jūs atgaivinsiu. Ateikite, pasidalinkit, kuo gyvenate. Kas rūpi, kas yra svarbu. Išdrįstu kalbėti su tavim. Viešpatie, tu žinai. Tu tikrai esi gyvas, tu tikrai esi asmo. Esi mūsų tėvas. Esi mūsų viešpats. Mūsų mylimasis. Brangusis. Kodėl turim slėpti dalykus nuo tavęs? Parodom, atskleidžiam štai, kuo gyvena. Štai, kas yra svarbu. Štai, kas trukdo, neleidžia. Štai, kur kliūvome. Ir viską pakilėjom į tave. Tu esi svarbiausias, tu esi galingiausias. Tu viską geriausiai supranti. Tu geriausiai žinai, kur yra kieno vieta. Tu žinai, kaip viskas turi būti. Todėl visą, ką prisimenu, atiduodu, paleidžiu, atleidžiu. Dovanoju, pasitikiu, patikiu. Ar neįsprendžiami dalykai, komplikuoti, kurie skamba, kad labai sudėtinga, labai neįmano. Visa tai pavena. Štai, kas būna tavo širdyje, tavo žaizdose, tavo rankose. Prie tavo kryžiaus, prie tavo altoriaus, tavo glėbyje, tavo žvilgsnėje, tavo šviesoje. Pasitikim, nebijom, išdrįstame atsiduoti, išdrįstame mylėti. Išdrįstame viską atiduoti. Nustojom kontroliuoti viską patys. Nustojom nepasitikėti. Pasitikim Viešpatį. Mylim tave. Tavyje nurimstame. Į tave sudedam visas viltis. Į tave atiduodam savo širdies. Norim pasilikti tavo artumoje, kas yra mums brangiausia. Su tavimi mes esam saugus. Esame patikimuose rankose, patikimoje širdy, kaip užuovėjai, kaip namuose. Tavyje mes judame, esame, gyvename.
tavyje mūsų gyvenimo prasme. Tu mūsų mokai, mūsų auklai, mūsų apvalai, mūsų augini. Mokyk toliau mus pažinti tavo paslaptis, tavo širdies paslaptis. Tavyje mūsų viltis, tavyje mūsų gyvenimas. Kitą dieną tenai vėl stovėjo Jonas ir du jo mokiniai. Išvydęs ateinantį Jėzų, jis tarė: štai Dievo avinėlis. Išgirdę tuos žodžius, abu mokiniai nuėjo paskui Jėzų. O jis atsigrįžė ir pamatęs juos sekančius, paklausė: ko ieškote? Jie atsakė: rabi, tai reiškia mokytojų, kur gyveni? Jis tarė: ateikite ir pamatysite. Tada jiedu nuėjo, pamatė, kur jis gyvena. Ir tą dieną praleido pas jį. Tai buvo apie 10 valandą. Vienas iš tų dviejų, kurie girdėjo Jono žodžius ir nuėjo su Jėzumi, buvo Simono Petro brolis Andriejus. Jis pirmiausiai susieškojo savo brolį Simoną ir jam pranešė: radome Mesiją. Išvertus tai reiškia Kristų. Ir nusivedė jį pas Jėzų. Jėzus pažvelgė į jį ir tarė: tu esi Simonas, Jono sūnus, o vadinsiesi Kefas. Tai reiškia Petras, uola. Galime savo vidumi, vidinėmis akimis matyti ar jausti Joną Krikštytoją, kurio visas gyvenimo tikslas paskelbti Mesiją, parodyti, kuris yra Mesijas. Ir štai jo džiaugsmų, jo viso gyvenimo prasmį, jo tikslai. Štai Mesijas. Štai Dievo avinėlis. Mokiniams, kurie sekė Joną Krikštytoją, kuriuos taip pat mylėjo, rūpinasi, kad užaugtų dvasiškai, būtų pasiruošę eiti toliau, aukti, tobulėti. Juos tarsi atiduoda Jėzui. Štai Dievo avinėlis. Sekite juo. Eikite pas jį. Gyvenkite jam. Atiduoda su visu džiaugsmu, su visa meile, su visu pasitikėjimu, kad patikimuose rankose. Štai mokiniai eina pas Jėzų.
seka jo, su jauduliu, su klausimu, kaip reikia elgtis, kaip reaguoti, ką kalbėti, kas yra svarbiausia. Ir Jėzus pamatęs, su meilė, su to pačiu džiaugsmu, kaip Jono džiaugsmas, dar didesni, klausė iš širdis, ko ieškote gyvenime, kas jums dabar svarbiausia. Į kur krypsta jūsų gyvenimas. Ir mokiniai atsako, kur gyveni, mokytoja. Nuo šiol tu esi mūsų mokytojas. Nuo šiol norim gyventi su tavimi. Tavo mokslo, tavo gyvenimo, tavo tiesomis, tavo vertybėmis. Kur gyveni? Jėzus pakviečia, ateikite. Priima į savo gyvenimą, į savo širdį, į savo vidų. Randa vietą Jėzaus namuose, Jėzaus artumoje. Su džiaugsmu, su jauduliu, su pasitikėjimu. Ir pasilieka jo namuose. Buvauja su Jėzumi. Jo reikaluose, jo dalykuose, jo brangiuose dalykuose. Galima jausti tą buvimą su Jėzumi, kažką Jėzus rodo, pasakoja. Visą dieną prabūna mokiniai. Visą laiką būna su Jėzumi ir mėgaujasi, tarsi būtų danguje. Nes ten, kur Jėzus, ten gyvybės pilnatvė, ten dangus. Jie mokosi būti danguje. Nori, kad ta palaima buvimo apimtų pilnai juos. Kad ta dvasia, kuri ateina iš Jėzus, būtų visiškai sava. Perkeistų, padarytų tinkamus būti su Jėzumi. Būkime dėkingi su mokiniais, kaip gera būti su tavimi. Juk tu esi Dievas, tu esi dangaus vartai.
pabuvę kartu su Jėzum, jau tą buvimą nešiojasi savo širdyje. Nuo šiol yra mokiniai. Nuo šiol Jėzus jų širdyse. Ir Andriejus praneša Petrui, tai radome tą. Ta vienintelė rado. Ir perdoda visą savo džiaugsmą, patyrimą Jėzus. Jėzus yra su mumis ir mes su juo. Ir tu eik. Ir pamatęs Jėzų. Ir Jėzus pamatęs Petrą, sako, tu esi Petras, uola, vadinsisi uola. Simonai, tu vadinsisi Petru, kuris reiškia uola. Priima Jėzų į savo namus, į savo širdį. Galime ir mes ateiti į Jėzaus akivaizdą. Matyti, kad Jėzus į mus žiūri ir vardu vadina, ateik, būk su manim, pasilik, tu brangus, tu brangi, myliu tave. Turiu tau malonę, kupiną malonių ateitį. Nuo šiol būk perkeistas, perkeistas. Būkime su Jėzumi, galim laikytis gal už rankus ar šalia sėdėti ar žvelgti jo veidą, į jo džiaugsmą, jo pasididžiavimą, priimti jo žodžius, myliu tave. Tu esi mano brangus žmogus. Ieškokime to jausmo, patirties, kad štai jis taip arti Jėzus. O kartu tai reiškia mūsų amžiną laimę ir dangų. Ir galim kalbėti į širdį. Ar viską pavesti, viską atiduoti. Bet viską su nusiteikti vien tik į Jėzų būti. Galiu kalbėti su Jėzumi, dėkoti, šlovinti, prašyti, atsiprašyti, kas yra dabar svarbu. Stengiuosi išreikšti kažką Jėzui.
ir išbūti jo, jo akivaizdoje. Jo artume, jo namuose. O jeigu nesiseka, galiu kartoti, Jėzau, pasitikiu tave, myliu tave. Tu esi brangus. Nebijokime žadinti savyje jausmą, kad Jėzus mielai nori būti su mumis. Mielai nori aprodyti visus savo namus, savo širdį, savo troškimais pasidalinti. Nelikime tik ties savimi, reaguokime į Jėzus norus. Dėkokime Jėzui už šitą galimybę susitikti su Juo. Prašykime, kad vėl ir vėl mums primintų, pakviestų į susitikimą, kur mes bebūtume. Dėkokime Jėzui šitą maldą. Prašykime, kad ir toliau mus lydėtų, primintų, šauktis Jo.
Baikime meditaciją, Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo piktumo. Tad jau tyvus nuo šitos stosius. Galim pasvarstyti, pagalvoti, kas šitoje meditacijoje padėjo mums, koksai žodis, koksai nusiteikimas, koks įvaizdis, kad galėtume kitą kartą, kai meldžiamės, kuo greičiau prisiminti šitus dalykus ir kuo giliau, kuo jautriau įeiti į maldą. Dėkuoju, kad dalyvavote meditacijai, įrašą visada galima rasti ir Facebook'e krikščionišką meditaciją, ir taip pat ir YouTube'e kunigas Mindaugas Malinauskas, kur irgi dedama bus šitie įrašai. Kas yra Šiauliuose, galite ateiti gyvai būti prie židinio Ignaco bažnyčioje. Spalio mėnesį kiekvieną sekmadienį būsim, lapkritį kas antrą ir gruodį kas antrą sekmadienį. Ir galima dalyvauti čia gyvai sekmadieniais 6 valandą. Ir galima į Patreoną ar Contribui nueiti, kur galima audio įrašus klausyti. Bet kurioje savo vietoje yra daugybė įrašų ir meditacijų, ir rekolekcijų. Jei kokių klausimų turite, užduokite, pastebėjimų irgi parašykite Facebook'e. Jeigu norite ką paaukoti, yra nurodyta sąskaita, gal pervesti, tai jūsų pagal jūsų norą. Tai džiaugiamės, kad galim sustoti, galima medituoti ir susitiksime kitą sekmadienį su Dievu.